Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė rugsėjo mėnesiui zodiako ženklui jautis. Taigi, kas laukia jaučio kitą mėnesį, rugsėjo mėnesį. Žiūrėsiu keletas ryčių. Žiūrėsiu, kaip jaučiam seksis. Meilė, asmeninis gyvenimas, darbas, pinigai, namai, sveikata ir taip pat svajonės bei planai ar pildysis. Taigi, pradedame žiūrėti nuo asmeninio gyvenimo ir meilės. Kas jaučiai šioje srityje jūsų laukia? Jėga, aistra. Žinot, ypač moteris, nugalėsit, pasieksit savo kažkokią didelę valią. Jūs kažką išlaikysit tokio ir nepakeisit. Jeigu jūs norite išlaikyti partnerį, žinot, rugsėjo mėnuo yra palankus tą išlaikyti santykius, išlaikyti statusą, išlaikyti. Bent jau rugsėjo mėnesį jūs neprarasite to, ką turite asmeniniam gyvenime ir asmeniniuose santykiuose. O toks jausmas yra. Toliau, kas čia dar? Pusiausvyra bus. Nei daugiau, nei mažiau. Žodžiu, toks pojūtis, kad rugsėjo mėnesį jaučiai iš asmeninio gyvenimo ir meilės santykių nieko neprarasit, bet nieko ir negausit. Suprantate? Išliks kažkoks stabilumas, arba jeigu kažką prarasite, į vietą viskas atsistatys. Žodžiu, pasibaigus rugsėjo mėnesiui, jūs tebe turėsite lygiai tiek, kiek jūs turėjote. Nežinau, kodėl pas jūs reikės vis tiek kažkokios jėgos ir valios pastangų, galbūt išlaikyti situaciją asmeniniam gyvenime. Bet, kad ir kiek jūs pastangų dėsite, daugiau jūs neturėsite. Nežinau, ar jūs norite daugiau, kuo norite, kiekvienus skirtingai. Bet žinokite, pasibaigus rugsėjui, jūs liksite su tiek pat, kiek turite. Ir viskas. Tai va tokia yra prognozė, tokia informacija apie asmeninį gyvenimą. Toliau, šita korta gali būti truputėlis su trūkumu. Jeigu jūs norėsit daugiau, gal todėl jėgą naudosit. Ko jūs norėsit? Svajonių. Žvaigždės korta, jinai visada yra tokia svajinga. Ar tai jūsų galbūt partneris antroji pusė yra toli? Ar tai partneris, kuris šalia nepildo tų svajonių, apie kurias jūs svajojate? Va tai žinokit, rugsėjo mėnuo tose svajonėse ir praeis, nes niekas realiai nejudės. Bet viskas gali, žodžiu, stengtis išlaikyti, kas yra, kad nepajudėtų net atgal. Nes yra sutrūkumo truputėlį, bet jėgos reikės įdėti daug, kad bent išlaikytų tai, kaip yra. Toliau, mėly jaučiai, kas laukia darbinėje aplinkoje. Nežinau, kas jums nepatiks darbe, bet jūs mėginsite darbinėje aplinkoje matyti ne tai, kas yra gero, bet būtinai, kas yra blogo. Ir netgi ginsitės, aiškinsitės. Jums su kažkuo reikės aiškinti. Apginti savo poziciją, apginti, kodėl būtent taip manote, kodėl būtent taip darote. Ir tai jūs liūdins, tai jūs jau erzins, jūs liūdins, kad jūs nuolat turite turėti tiek drąsos, kad jūs nuolat turite būti tokioj gynybiniai ir įtampoj ir būtinai turite dėl visko pasiaiškinti. Jūs tai liūdins. Emocionuosite. Daug emocijų bus darbe. Pasiduosite emocijoms. Yra du judėjimas. Aišku, tą spaudimą gali daryti pagal karietos kortą tie, kas jūs valdys. Tai yra jūsų vadovai, bet karieta gali rodyti ir kažkokį išvykimą. Nebent jums lieps kažkur vykti, kažką daryti, jūs nenorėsite ir tai jūs liūdins. Iš kitos pusės čia gali būti komandiruoti, iš dar kitas momentas, kad jūs iš vis norėsite išvažiuoti iš tos vietos ir palikti iš vis tą darbovietę.
Justice, teisingumas, žinokit, kažkokie tai dokumentai laukia. Ar tai darbo sutarties perrašymas? Ar tai eisite, jūs kovosite, naujo darbo ieškosite? Bet jį, yra šansų jį gauti. Toliau, kažkokie dokumentai keisys, įstatymai keisys, ar tai darbo valandos keisys, ar jūsų ten kažkokie, kažkokie įsipareigojimų dalis keisys. Vadovai pateiks tokius dokumentus. Gal užmokestis keisys, pažiūrėkim dar. Rodo čia vadovą, ugninį vadovą. Ir tai priklauso greičiausiai nuo vyriškio, viskas priklausys. Bet jums bus neramu, kažkodėl jūs prisigalvosite, prisibaidysite blogų dalykų. Ar verta kažko bijoti dėl darbo? Rodo išmintį, kad nereikia bijoti, kad reikia tiesiog atsiskyrėlis. Jums reikia turėti išminties, reikia turėti žinių, reikia atsiskirti, reikia apmastyti, reikia susikaupti. Galbūt, pavyzdžiui, streso patyrėte darbe ir jums reikia galbūt į rytų filosofiją atsisukti labiau, kažkokius tai naudoti, va tokius, žinot, ar tai tokius pratimus, ar paskaityti filosofinės, rytų filosofinės knygas, arba čia netgi rodo su kažkokiu šventiku pasikalbėti, arba su išmintingu tokio atsiskyrusiu žmogumi. Nes jūs turite per daug baimę, o gal netgi kai kam pas psichologą reikia mėlyjaučiai. Jūs mėginate, aišku, laviruoti tame darbe, mėginate laviruoti, kom viskas baigsis tas laviravimas. Kažkokį sprendimą priimsite, tokį, kuris jums bus mielas širdžiai. Taip, kad jūs nebijokite. Bet kokie pasikeitimai bus, ne tiek į naudą, jie bus ir tiesiog bus. O po to gyvenimas tęsis toliau ir nusiraminsite ir po to galvosite, o bereikulas čia taip vat pergyvenau, tiesiog miegotinėjo. Taip, kad nusiraminkite. Gyvenimas yra prieš kažkokį vadovo sprendimą darbe, gyvenimas bus ir po vadovo sprendimą. Gyvenimas yra prieš įstatymų prieimimą ir gyvenimas yra po įstatymų prieimimų. Ir visi randam savo vietą ir visi išgyvenam, išgyvensite ir jūs ir dar galvosite, be reikalo taip įsigandau. Toliau, finansai. Kaip jaučiams finansai? Rodo pasikeitimus. Jeigu jūs iš tikrųjų kažką pakeisite darbe, gal spjausit, išeisit, pakeisit darbą, pabūsit vienas, apgalvosit ir paskui žiūrėsit kažkokius sprendimus ir padarysit pasirinkimą, tas, kuris mielas širdžiai, kitą darbą, pavyzdžiui, gali būti ir taip netruksėjo mėnuo toks. Bet finansus rodo, kad jūs kažką paliksit, išeisit. Žiūrėkim, ką jūs čia paliksit. Ar gali būti, kad jūs šiame darbe esate, aišku, ne visi, bet vis tiek tendencija tokia, mėly jaučiai. Gal jūs arėte, kaip jautis tame darbe, vien tam, kad čia yra neblogi pinigai. Ir po to aš pažiūrėsiu dar, kokia yra jūsų sveikata, kas laukia sveikatoje. Nes atrodo, kad jūs įsikibę esate kažkokių tai priklausomybių, baimių arba finansų. Ir nejaučiate džiaugsmo darbe. O čia, o pačiuose finansuose rodo kažkokį tai pasikeitimą, kur jūs išeisite. Žinot, toks jausmas, kad jūs darysite kažkokius finansuose irgi pasikeitimus. Jeigu jūs iš tikrųjų pradėsite mąstyti apie darbo pakeitimą, veiklos pakeitimą, atsiprašau, ir jūs tai jau erzins, kad darbe yra psichologinė priklausomybė arba neaiškios permainos, tai jūs pradėsite galvoti, kaip jums galbūt dirbti ten, kur jūs galėtumėte būti labiau sau šeimininkas. Labiau sau šeimininkas. Jūs nebenorėsite daugiau būti įskaudinti ir jūs ieškosite naujų galimybių. Ir ta galimybė gali atsirasti, bet jinai vėliau, pažiūrėkime, rugsėjo mėnesį, ne rugsėjo mėnesį, vėliau. Nauja galimybė,
naujas finansų pajamų šaltinis atsiras vėliau. Taip kad finansai jūsų gali, žinot, kaip pasikeisti. Jūs galite palikti vienus finansus, bet atrasti kitus finansus, kurie bus ne tiek didesni, bet juos gauti ir uždirbti bus maloniau ir tame nebus baimių. Dabar pereinu pažiūrėti, mėlyjaučiai, kaip jums namų reikalai, namuose. Išėjimas vėl. Ar kažkas iš jūsų namų išeis? Ar jūs patys išeisite iš ten, kur gyvenate? Bus pasikeitimai namuose. Jei nuomojat, persinuomosit kitur. Jeigu gyvenat vienur, galbūt pirksit kitur. Kažkas keisis susijęs su jūsų namais, arba į jūsų namus kažkas atvyks, arba jūs išvyksite. Dabar žiūrim plačiau. Gal čia atostogų išvyksit, nežinau, kol kas vieną kortą matau. Išėjimas, skaudančia galbūt širdim, išėjimas iš namų. Čia gali kai kam vaikai išeiti iš namų, sakyti, nebenoriu kartu gyventi. Paaugliai. Taip. Rodo dvi vaikiškas kortas. Kas turite paauglių arba tokių tik įžengusių į pilnametystę, vaikai gali sakyti, aš noriu jau kitaip. Mažu mažiausiai noriu savo kambarį, noriu gyventi kitur, noriu kitaip. Arba dėl namų ieškosite informacijos ir vertinsite, jeigu norite pirkti, jeigu ieškote savo būsto. Ir kažko lauksite. Planavimas pasikeitimai namuose. Žinot, į gerą. Viskas į gerą. Aš jau dabar nuėjau nuo vaikų temos, žiūriu apie jūs konkrečiai. Jūsų planavimas dėl namų keitimo arba pačių namų rekonstravimo arba pačių namų remonto duos rugsėjo mėnesį teigiamą ir gerą planavimą. Paskaičiuosit sąmatai, vertinsit savo finansus, pasikeitimus ir kada jūs galite tai padaryti. Bet tai ne rugsėjo mėnuo, tai yra tik planavimas. Taigi taip su namais. Sveikata. Kokia bus jaučio sveikata rugsėjo mėnesį? Sveikata bus tokia, kaip kokius jūs pasirinkimus padarysit rugsėjo mėnesį dėl sveikatos. Taip pat sveikata gali priklausyti nuo mylimojo, pavyzdžiui, nes rodo žmogų emocingą. Jisai darys įtaką jūsų sveikatai, emociniai ypatingai, bet jūs jausitės kažkodėl tai nelabai gerai. Eikim prie asmeninio gyvenimo, kad jūs dėsit daug jėgų į asmeninį gyvenimą, kad pildyt savo svajones, kad kažką tokio padaryt, bet daugiau nepadarysit negu yra. Ir dėl to, dėl asmeninio gyvenimo, dėl meilės, galite tiesiog išeikvoti pagal jėgos kortą, jūs pasieksit kažko, išlaikysit kažką, padarysit kažką, bet išeikvoti galite sveikatą. Todėl jaučiams reikėtų pagalvoti apie savo sveikatą. Galit tapti auka per sveikatą. Pagulėti, pavyzdžiui, norit, nenorit, gali tekti nedarbingumo pažymėjimą pasiimti. Na, bet rodo ir pasveikimą. Pagaliau rodo ir pasveikimą. Tie, kas nesunegaluosit, bet ir pasveiksit. Visi negalavimai nebus kažkokie ten tradiciniai, galima sakyti, pasikartojantis tradiciniai. Įprasti negalavimai arba kai kam būdingi jau vyresniem žmonėm. Jeigu jūs esat jaunas žmogus, gali negalavimas būti labiau būdingas vyresniems žmonėms. Tai taip, vat su sveikata. Ir dar tiesa, su sveikata gali būti, kad jums pagalbos paprašys palaikyti, nuvežti ligoninę, ten sumokėti, kažkaip tai apsirgti galit ne tik jūs. Čia gali artimas žmogus, vyresnis artimas žmogus apsirgti gali. Gal prireiks teikti pagalbą. Ir jaučiai žiūrime jums svajonės planus, ar pildysis planai rugsėjo mėnesį svajonės. Pildysis svajonės, kas susiję su dovanom, kas susiję su draugais, su vaikais ypač. Bet o naują meilę galit sutikti, kas svajojat.
Bet ypač tai, kas yra nauja, nepažinto, mažo ir ypač su vaikais, anūkais, darbas, jeigu jūsų su vaikais yra, viskas, kas pat naujo, nepatirto, vaikiško, naujos žinios, vat viskas tokio, nu, tokio nedaug, viskas mažai, viskas nauja, viskas tik tai, kaip mažas vaikas viskas mėgina susipažinti. Va tuose dalykuose, su kuo jūs mėginsit susipažinti, kažką naujo imsite, tai tos svajonės labai pildysis. Labai pildysis. Ir žinot, dar pagalbos, jeigu kas nors jums, čia kortos rodo, jeigu kas nors jums ar sveikato, ir kaip kur žiūrėjome problemų bus, jūs labai labai bus kas palaikys. Ar tai draugai, ar artimieji, arba darbo kolektyvas. Kažkas va tokio turite artimų žmonių, kurie jums suteiks pagalbą, jūs tik nesijaudinkite. Tai štai tokia prognozė rugsėjo mėnesiui jaučiui. Apkabinu, linkiu sėkmės, mėly jaučiai. Tegul rugsėjus jums būna gražus. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.